Labas vakaras, jūsų dėmesį penktadienio žinios. Trumpai ką laidoje matysite. Nors šios vasaros orai labai permainingi, ledų gamintojai sezonu patenkinti. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė žada imtis vaikų globos namų Putinas pertvarkos. Marijampolėje gimė nauja tradicija – dainuojamosios poezijos vakarai, kai stirpsta vyšnios Suvalkijoj. Nežiūrint permainingo orų, Marijampolės bendrovėje Aisko ledų gamyba vasaros sezonu išaugo daugiau nei dvigubai. Įmonės vadovas džiaugiasi, kad produkcija vis labiau vertinama Lietuvoje ir pardavimai čia mažai nusileidžia užsienio rinkoms. Vasaros sezono paprastai laukia visi ledų gamintojai. Viena didžiausių Marijampolės įmonių ir vienas stambiausių ledų gamintojų šalyje uždaroja akcinė bendrovė Aisko neišimtis. Anot vadovo, ši vasara, nepaisant permainingų orų, ledų verslui gera. Kiekvienais metais mes irgi gamybos pajėgumus šiek tiek esam padidinę ir jeigu taip žiūrėti tendencijas, tai aiškiai matosi, kad pardavimai auga, mes tom džiaugiamės, gyventojai, vartotojai mūsų pamėgė mūsų produkciją, ledus tiek aurumą, tiek tirpuką, jo daugiau suvalgo, kas yra labai gražu. Kaip ir viskas, taip ir ledai, kasmet pabrangsta. Tačiau pardavimai įmonė nesiskundžia, sako paklausą lemia kokybė, ne kaina ir nuolat pasiūlomos naujovės. Iš tikrųjų, tai taip, kolektyvas dirba su naujais produktais ir bandom pateikti kitokio skonio ledus. Jeigu pasižiūrėti pagal asortimentą, kuris šiuo metu yra mūsų tiekimas, kur mes pristatom į parduotuvės, tai turbūt gyventojai pastebėjo, kad atsirado papildomi skoniai rageliuose. Ir šiaip, jeigu kalbat, rageliai yra mūsų pati populiariausia produkcija. Ledų kaina apsprendžia poreikis. Tai realiai žiūrint, jinai susideda iš kelių dedamųjų, šiais metais šiek tiek yra padidėjus ta kaina. Bet kaip tenka turbūt tie, kurie mėgaujasi mūsų produkciją, pastebi parduotuvėse, lentynuose, mūsų kainos yra sąlyginai žemesnės, negu kad siūlo kiti gamintojai. Marijampolėje gaminami ledai realizuojami ir Lietuvoje, ir užsienio rinkose. Vadovas džiaugiasi, kad pardavimai Lietuvoje pastaruoju metu išaugo, o kadangi užsakymų netrūksta ir užsienyje, įmonė stebi džiugias tendencijas. Lyginant, augimas iš tikrųjų yra ir tas augimas atsiradęs dėl kelių priežasčių. Viena iš jų, kad mes Lietuvos rinkoje, sakykime, mūsų pardavimo išaugo dėl to, kad mūsų produkcija atsirado didžiosiuose prekybos tinkluose, kuo mes džiaugiamės ir rezultatai, kurie ten yra pagal pardavimus, tikrai yra džiuginantis ir keliantis tokias didesnės ambicijas kitų metų sezonui, jau pasiruošimas praktiškai prasidėjęs dėl naujų prekių ir asortimentų atnaujinimo. Iš kitos pusės lygiai taip pat ir eksporto dalis pas mus yra paaugusi ir mes parduodam šiai dienai daugiau produkcijos į eksportą negu pereitais metais, tai nors, sakykime, šiomis dienomis oras ir nelepina. Tačiau iš inercijos, iš tų nusistovėjusių tendencijų iki rugpjūčio mėnesio ledai iš tikrųjų yra paklausos, juos žmonės valgo. O apskritai vadovas sako, ledus būtina valgyti ir žiemą. Taip užsigrūdinsime ir mažiau sirgsime. Vakar Marijampolėje viešėjusi socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė su savivaldybės vadovais aptarė socialinės apsaugos aktualijas Marijampolėje. Tarp jų diskutuota ir apie vaikų globos namų Putinas perspektyvas. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė teigia, jog vieno opiausių Lietuvos socialinės sistemos problemų – neefektyviai dirbantys vaikų globos namai. Jų likimas per du nepriklausomybės dešimtmečius kompleksiškai niekada nebuvo sprendžiamas. Problema yra ir kad dideli tie globos namai, jų išlaikymas, administravimas yra labai didelis, bet turbūt pati pagrindinė problema yra tai, kad, sakykime, ar vaikas, ar suaugęs, ar neįgalus, kuris gyvena globos namuose, jis negauna tos kokybiškos paslaugos ir tos kokybiškos aplinkos, kurioje jisai turėtų gyventi. Tai jeigu kalbame apie Marijampolės vaikų globos namus, tai šiai dienai vaikų yra labai nedaug, darbuotojų skaičius yra pakankamai didelis ir
pačios patalpos nėra išnaudojamos, o vis dėlto jos yra ir remontuotos, ir investicijos tam tikros įdėtos, kad sukurti vaikams tą gerą aplinką. Todėl ir ne viena Marijampolė tokius globos namus turi, ir kitos savivaldybės, todėl reikėtų kompleksiškai spręsti tą klausimą. Ministrės teigimu jau parengtos visų rūšių globos namų, tarp jų ir vaikų, pertvarkos kryptys. Jeigu kalbame konkrečiai apie vaikų globos namus, tai vis dėlto mes skatiname, kad, na, kurtųsi šeimynos. Ir vaikai, kurie neturi tėvelių, kuriems tėvams atimtos tėvystės teisės, iš tiesų, bet kokiu atveju, jie turėtų gyventi aplinkoje panašioje į šeimą. Kad jie galėtų ugdytis, kad tie pirminiai galų gali įgūdžiai atsirastų pas juos, tai tas modelis būtų daugiau į šeimynas. Marijampolės vaikų globos namuose Putinas galėtų kurtis ne tik šeimynos, turimas patalpas galima išnaudoti ir kitais būdais. Marijampolėje, sakykime, pastatai yra iš tiesų labai dideli ir aš manyčiau, kad tuos pastatus reikėtų panaudoti vaikams ir steigiant galbūt dienos centrą, užimtumo centrą ir kad tie globos namai atliktų iš tiesų tos, nu, mažos bendruomenės, Marijampolės savivaldybės, tokius atspindėtų integracinius procesus. Nes jeigu vaikai, sakykime, iš socialinės rizikos šeimų galėtų apsilankyti ir dienos centre, ir toje užimtumo kažkokioje tai erdvėje, ir ten pat galėtų būti vaikai iš globos namų arba iš šeimynų, aš manau, kad ir ta integracija būtų labai sveikintina ir ko mes šiandien iš tiesų pasigendame visuomenėje. Vakar gausų žmonių būrį į poezijos parką sutraukė ne tik šiltas ir gražus vakaras, bet ir renginys, kai sirpsta vyšnios Suvalkijoj. Šis dainuojamosios poezijos vakaras, kur aidėjo jaunų kūrėjų atliekamos dainos, nauja tradicija Marijampolėje. Mes užsakytas tobulas rytas, kur išeini, lapai vespalviai. Kaip jūros, kai tu kalbi, gatvės alėjos, skriaudžiamos vėjo, rudens naktį. Poezijos parkas nuo pat jo atnaujinimo tapęs marijampoliečių ir miesto svečių traukos vieta. Vasarą žmonės čia dar gausiau suburia įvairūs kameriniai renginiai. Šį kartą ramiai susėsti, atsipalaiduoti ir pasiklausyti čiurlenančio vandens bei gyvos muzikos pakvietė nauja miesto tradicija. Dainuojamosios poezijos vakaras, kai sirpsta vyšnios Suvalkijoj. Praėjusį rugsėjį atidengėme paminklinį akmenį, kai sirpsta vyšnios Suvalkijoje, taip dainavo Vytautas Kernagis. Na ir po atidengimo iškilmių vyko vakaras prie laužo, kurį mes darom Šunskų seniūnijoje Vekeriotiškiais kaime. Ir to vakaro nesinorėjo ir šiais metais perkelti būtent į miestą, jį paliekame pamiškėje. O čia gimė idėja, kad būtų kaip sykis vyšnių sirpimo metu mieste poezijos parke rengiamas taip pat renginys dainuojamosios poezijos. Gimsta nauja tradicija. Kernagis yra artimiausias, galbūt sakyčiau, iš bardų, kurio dainas aš atlieku jau gana seniai. Kol kas tai didžiąją dalį užima mano kūrybos, ne mano kūrybos, bet tai, kas eina šalia mano kūrybos, kadangi dar aš visai neseniai tik pradėjau kurti savo dainas kaip dainuojamosios poezijos žanre. Tačiau aš net nežinau, dėl ko pasakyti, tiesiog būna klausai ir prilimpa daina, bet atrodo, lyg kažkas norėjo, kad tu ją sudainuotum, nežinau. Nu, man tiesiog taip atrodo, kiti sako, bet nedainuok čia, ne taip padainuosi, ne taip kaip Kernagis, bet man atrodo kažkaip, kad ir nereikia dainuoti, kaip Kernagis dainavo, o reikia sukurti savo interpretaciją, kurią galėtum prikelti tą dainą. Žinoma, nenorim prisirišti vien tik tai prie Vytauto Kernagio kūrybos, bet nuo jos ir nenutolti, įprasminti būtent dainą, kai sirpsta vyšnios Suvalkijoje, kurią mes jau
dažnas suvalkietis priskiriam tokiam neoficialiam Suvalkijos himnui. Na, o tas tikslas būtų toks, kad šiame vakare skambėtų ne vien dainuojamoji poezija, kad nuskambėtų įvairaus stiliaus daina. Ir ypatingai norime skirti dėmesį jaunajam kūrėjui ir atlikėjui. Išties, šis vakaras tapo savotiška kartų sinteze. Tarp žiūrovų daugiausiai vyresnio amžiaus žmonės, o prie mikrofonų ir instrumentų jaunoji karta. Daininga, kūrybinga, nuoširdi. Labai džiaugiuosi šitų renginių, kad jis sutelkė kuo daugiau žmonių. Ir manau, kad kiekvienais metais žmonių vis daugėja. Jie, kaip sakyt, galbūt į jų sielų irgi kažkas atgimsta, galbūt širdį jaučiasi smagiau, ateidami, paklausydami kitų ir, aišku, galbūt pabėgdami nuo darbų, pasiklausydami muzikos ir atsipalaiduodami. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Tai tiek naujienų šį vakar. Smagaus ir šilto savaitgalio.